šios pamokos tema – pažintis su juokavimais. Mūsų senoliai mėgdavo pajuokauti, neįžeisdami vienas kito pasišaipyti. Vaikai paprasčiausiai žaisdavo žodžiais, pasakymais. Tautosakininkas Kazys Grigas rašo, turbūt daugiausiai juokiasi ir linksminasi vaikai. Jiems niekad nenusibosta išdykauti, krėsti pokštus. Tai, kad nenuostabu, kad jie daug yra prasimanę visokių kalbos paįvairinimų, žodžių škraipimų, kalbinių triukų. Vaikų darbas, vardų pajuokimas, dauguma erzinimų. Ar tiesa, vaikai, ar tikrai mėgstate juokauti? Linksmintis. Ir šiandien mes, išmokę skaityti žodelius, skaitysime pajuokavimus. Na ir pirmiausia, paskaitykime žodelius, kad galėtume, kad geriau mums sektus skaityti pajuokavimus. Pilvas, pilkas, žaisti, pažaisti, padas po padu, maišo, maišosi. Paskaitykime dar kartą. Pilvas pilkas, žaisti, pažaisti, padas po padu, maišo, maišos. Na, einame prie juokavimo. Sakyk. Kai už lango pūga, dangus su žiema maišosi, smagu pažaisti. Vienas vaikas sako, sakyk, ežys. Atsako, ežys. Tavo pilvas kaip krežys. Tai vienas sako, ežys, kitas sako, tavo pilvas kaip krežys. Sakyk, dudu, dudu. Kitas atsako, po tavo padu. Sakyk, pilkas, pilkas. Kitas atsako, už lango pilkas. Va taip, vaikai ir juokauja. Pakartokim, du atsako, po padu, ežys, krežys. Dar vaikai mėgsta juokauti sveikindamiesi. Sako, vienas sveikinasi. Labas rytas, atsako, suraitytas, gale lauko pastatytas. Labą dieną, atsako, su vištiena. Labas vakaras, duonos kepalas. Paklauskite savo tėvelių ar senelių. Gal jie prisimena, kaip vaikystėje juokaudavo? Labiausiai patikusius juokavimus pasimokykite, išmokykite atmintinai. Visi draugė sugalvokite daugiau juokavimų, tik neįžeiskite vienas kito. Na, pabandykime dar paskaityti. Ežys. Tavo pilvas kaip krežys. Dudu po tavo padu. Pilkas už lango vilkas. Štai kaip gražiai vaikai juokauja. Linksmenas žaidžia. Na, linkiu jums gražiai juokauti, draugiškai žaisti.
ir stenkitės vieno kito neįžeisti.